gerai du žaidėjai. Jeigu aš turėčiau tai ten parašyti pažymį, nu, negaičiau ten. Pulkį į kuolą, tai drąsiai to įkyšiu. Nu, man pėsit. Tu vaistėlį tokį priešiuką. Nu, taigi parašyta, kad saugus. Tai jau žinau, tik sakau aš faktą, kad jų čia daug. Tai ir kituose lygiuose būna kaip prišikta kartai. Retai, labai. Bet ne taip. Bet čia dabar buvo labai dažnai prišikta, ar ne šis? Ai, na, toliau čia nėra. Nes kažkas jau kaip ištėjo, tai visom vaistinėjim ten pabirų. Šitą visą dalį tada būt vis tiek pagreitins, nes šimtą sąmonį turi per naują dėl. Taip, ne, jeigu... Ne, o tu čia šaudai savo tą žalią mėšlą. Jeigu bus gerų vietų, tai kūdėlgi ne. Ne. Jo, visi stovi blemu, kad prisišikė, o aš čia daugiausiai vienas nuodės. Žinoma, kodėlgi greit ne. Smokerį, atsukyk iš... Baigi, atsargiai mane tankas, daužau jau viskas, tuoj mirsiu. Palauk, kas ausi pažastį. Blemu, čia irgi tokį tai užkėta. Oi, palauk, pica parėjo. O, žiūrėk, tankas, žiūrėk, tik prašnekau ir iš tikrųjų atėjo. Va, čia... Iš kur tu apie tas nugabalą žiūrėti ištraukti ir... Kas per ne... Atėjo Lukas ar lempą. Oi, nuėjo Lukas į kampą. Gyviausia. Nu tai, tikas, tai nebėgų gabą. Oi, nei... Raumeningas mišlius. O juk tu ko, pažiūrėk į jo kiaušį. Pažiūrėkit, kiaušių pažiūrėk. Ką? Kiaušių tarį pažiūrėti. A, tingi. Nu ką, kol kas. Šubinėjimas. It's raining man. Aleluja. It's raining man. O, ačiū. Prašau. O, Hunteris. Tos klišius nepataik. Boomeris praėjo, palauk priekį. Aik tu vėl raganą, vėl vos neišuvė. Sargiai, boomeris kažkur vaikšta. Jis priešais mane žiūri, ai, jau dabar susirėmė. O tu va... Nu, pabandau šitame. Pamatysite ginklą, pasakykite, nes man visai neblogai būtų visai. Boba. Boba. Ai, tu go. Per 3 metrus man dėl kabinų. Nusisa tuos nesamus. Tai raganai neturi ilgus nagus su rankom. Kebra juokas, jukais, bet aš įkės. Reikės į... Torentos? Mhm. Teišim. Aš galvoju, kas čia daro, pasis? Ko čia tipingas padidėjo? O, pideras, ne? Žiūri, išgėrė specia. Galvoju, kad greičiau paėm, dar spėjau. Kas čia per turys, kad praėtė? Oi, liuks. Ačiū, čaržiai. Uau, tank. O, matau draugelį. Nu, aš grįžau.
kur tu buvai išėjęs? Buvo išėjęs ant darbelaukių. Tenai išjungiau. Neįdomu jau dabar. Gerai. O, Hunteris buvo. Ačiū. Aš šio pagalim. Jau man šovėjų nekartu. O čia yra vaistinėlių, jei kam reikia. Man. Ten dvi net. Man. Net dvi. Net dvi. Tuoj bus viena tik. O yra pai bombų, jei ką jį. Tas tai prisėlint moka, eina daug. Tai bėg dar toliau kur nors. O, dar vienas. O, atrodo tas pas. A, jau gal. O, aš to nešiu. Gal pahylint? Čia yra šautų ant stalo, teikit. Blemba, Lukai, tenaigi buvo. Ai, tiek to. Nesigylinti. Kur tu bėgiuoji, taigi čia vaistinėlių yra? Kur vaistinėlių? Kuma jau nerutonuoja, šautuoja visokių. Palauk, Lukai, stovi, a tu stovėsi gaidytų užknisęs, sveika ratais, na, ko aš įvėjuosiu su vaistinėlių. Nu va, tau sulaikiau Luką, prašom. Kas aš ir turi? Tai, nu aš tada vaistinėlę pasimt, kurios nepasiimti. O tai kur geras, aš ir pasimčiau. Tu matai, tu biškį, kaip čia pasakius, labai lėto mąstymo. Mes jau apėjom tą, jau senu senojo tas, tik dabar daėjau tau. Tai jeigu ten nebuvau, tai ką man daryti? Mes šnekėjau, aš sakiau, kad va čia vaistinėlės, o tu tik dabar sureagavai. Tai matėjai, bet kur tai nesakėjau, aš ten nebuvau dar. O tu nieko nesakai, tai būčiau parodęs. Čia zombiai girdžiu dainuoja tą makaronų dainą. Makaronai. Jeigu mane čia vejasi vienas kažkai. Vyjus. Tai kur tas benzas, aš nesuprantu, jau kiek galima čia eiti? Bėjau, kad teaserių kolankį. Jau radai tokią? Pirmalą radau. O čia džokeris yra tarai. Ir jis ant mane. Bet neilgam. Bitch. Yra, aš jau tuoj užversiu kūjas. Tai gerai. Jo. Jis jau pasaka. Nu, davai, varom toliau. Jau turi būti visai netoli. Tas mūsų tikslas. O čia yra piliulių. Nagi susišeriam. Dalinkis ir su kitais. Dar yra piliulių. Ne. Jau, dar čia yra. Čia lyja ir man atrodo. Jau. Tik ką tu nematai laukia, kad lyja? Ne, nes aš namie dar. Training man. Aleliuus. It's raining, man. Bet tai geras, aš šiaip kažia, ar kada nors bent jau žaidžiau, kai lyjau. Čia pati pirmoji misija, man atrodo, buvo, kad lyjau. Ai, nu bet ta prasme taip, kad va, giedra diena ir tada tik pradeda dalyti. Pačioj, da, taip, pačioj misijoj. O, da, taip, kad pila ištisai.